Sveikučiai, šiandieną ožka atsisakė ganytis, pavarė į tvartą, kai jinai taip daro. Du variantai, arba labai didelė saulės audra, arba labai didelė radiacija. Nu, saulės audra praneša, Baltarusiai praneša, praneša ir meteoagent. 6-7 balai. O dabar va patikrinau radiacijos žemėlapį ir aiktelėjau. Didžioji Britanija, Lydas. Čia yra Europos komisijos oficialus žemėlapis. 21,6 milijono gama radiacija. Šiandieną ryte už kelių valandų, už 5 valandų, dar kartą 18,5 milijono gama radiacija. Vėlgi neklauskite, kas tai yra. Na, taip galima svarstyti, Didžioji Britanija yra atominė valstybė, turi labai daug atominių bombų. Tai yra atominė valstybė nr. 1 pasaulyje, turi labai daug atominių bombų. Tai šiandien ir mane laužė prie lovos ir apatinis spaudimas labai mažas, neseniai buvo 45 tik tai, neturėtų vaistai taip numesti. Ryte buvo 163 ant 50, gal reikėjo mušti viršutinį, tai yra apatinis, tada nusimušė. O, atsidusau giliai. Tai gyvename Armagedono laikais. Jeigu taip pat grįžti į antrą pasaulinę, tai tada buvo prigaminta labai daug atominių bombų, jos nebuvo panaudotos. Jos buvo padėtos požemėse iki natūraliai nudvės. Uranas nudvėsta maždaug po 90 metų. Ir nudvėsęs uranas vis tiek duoda gamą radiaciją. Jis nebūna greunanti, nebūna sprogimas, tai labiau būna kaip išlydis, kaip išsibezdėjimas. Tai dar kartą priminsiu nevažiuoti į Kiprą, jokių būdų, į Nikosiją konkrečiai. Į Nikosiją. Jeigu jums reikia važiuoti į Kiprą, tai taip kažkur tai ne Nikosijoje būkite. Ten pasirodo jau kokie 3 metai yra bėda radiacinė. Tai yra duomenis oficialus. O grįžtant prie Lydo, jis labai netoli Londono, kur nuėjo radiacinė banga, nežinome, niekas nepraneša, saugokit sveikatą.